Parodysiu dabar, kaip paprastuoju būdu galima būtų sužinoti, ar jūsų sklype galima būtų statyti kupolinį namelį. Tegul vadinsis jisai ne kaip gyvenamasis namas, nors jį galima įrengti visiškai kaip gyvenamą namą, jokio skirtumo. Tai dabar, tarkim, kalbėsim apie paprastus, neypatingus statinius, nesigilinsim labai į tuos visus biurokratinius dalykus ir tas terminus kalbėsim žmogiškai paprastai. Tai dabar persikelkim į kompiuterio ekraną ir tenais parodysiu. Dabar galim tiesiog rašyti Regija LT ir užsikraus mum žemėlapis. Štai, dabar aš rodysiu tai kompiuterio ekrane, kad tai yra paprasčiausias dalykas planšetiniam ir telefonė, veiks labai analogiškai. Pasirenku dabar bet kokią vietą Lietuvoje ir, tarkim, turime kažkokį tai sklypą. Kaip žinot, čia tas mūsų, ne mūsų sklypas, tai dabar pereinam į šitą meniu, dešinė pusė viršui yra 3 juostelės, prasukam iki pat apačios, yra ortofoto. Tai čia bus parodyta palidovo nuotrauka. Dabar, kad mums sužinoti, kur yra sklypų ribos, įspaudžiam šitoje vietoje nekilnojamo turto objektai, galima paspausti pliusiuką ir sklypų ribos. Va šitą į raidelę paspaudžiam, jinai pasidarys pilka ir dabar matom čionais žemėlapį jau suskirstimas yra sklypai, kur kokie yra. Tai su pelytė tiesiog spaudžiam ant bet kurio to sklypo, kuris mums reikalingas, kad sužinoti jo unikalų numerį. Ir vat yra sklypo unikalus numeris. Tai yra registrų centre. Šitas mes jį galim dabar tiesiog nusikopijuoti ir einam į mūsų internetinę svetainę, kuri vadinasi kupoliniai namai statyba.lt. Užeinam į mūsų svetainę. Tenais yra vienas labai specialus geras mygtukas, labai didelė pagalba, ieškoti nereikės. Štai pasikrovė mūsų puslapis. Prasukam žemyn. Čia yra mūsų spec pasiūlymai, kupolinių namų kainos, privalumai, visa kita informacija. Kol pasiekiam štai tokius mygtukus. Čionais mums reikėtų susirasti, ar reikalingas leidimas. Tai šitą spaudžiam sužinoti ir mums atidaro mūsų valstybinį puslapį, kur galima būtų pasiklausti. Elektroninis paklausimas taip ir vadinasi. Viskas labai paprastai. Čia pasiskaityti galit ir apsilankyti daugiau sužinoti informacijos, bet mes einam dabar ties paklausimu. Dabar paklausėjo tipas. Fizinis asmuo ar juridinis? Na, spauskim, tarkim, fizinis asmuo. Dabar tema. Čia yra 3 temos, tai mums reikalinga būtų šita statybos valstybinė priežiūra reglamentuojančių ir su jais susijusių teisės aktų nuostatų taikymas. Ir čia mes galim parašyti dabar tokį dalyką. Sveiki. Noriu sužinoti, ar galiu statyti paprastą statinį, neypatinga ir nesudėtinga, be statybų leidimo. Klaidų gali būti pridariau, nesvarbu. Ir dabar taip, rašom toliau. Mano sklypo ir įklijuojam tą unikalų numerį. Mano sklypo unikalus numeris, tarkim, yra va toksai. Čia aš paėmiau bet kokį, nežinau, kieno jisai, nesvarbu. Tiesiog tai yra pavyzdys. Ta, kurį nukopijavom iš Regija LT. Aprašom dar smulkiai, kad statytumėm neaukštą, tarkim, iki 5 metrų. Grindų plotas, jeigu mieste, tai reikėtų rašyti, kad tai bus iki 50 kvadratinių metrų. Jeigu tai bus už miesto ribų, tarkim, kaimiškoji vietovė, tai rašom, kad tai pastatas bus iki 80 kvadratinių metrų. Šitą supilam informaciją, rašom siuntėjo vardas, pavardė. Tada juridinio asmens kodas nereikia, nes mes kaip fizinis asmuo rašom, pavadinimas irgi juridinio asmens nebūtinas, o va telefonas, adresas ir L-paštas tai yra labai svarbu, todėl kad ten jum į elektroninį paštą atsiųs informaciją. Arba jeigu bus kažkokių neaiškumų, jie tiesiog jum paskambint gali.
galim spausti nesutinku, kad mano kontaktiniai duomenys būtų naudojami inspekcijai, prašant įvertinti konsultacijų kokybę. Ir dar galima įdėti kažkokius tai failus, tai reiškia galite žemėlapį įdėti, galite nuosavybės dokumentus įdėti, kad jiem būtų paprasčiau, lengviau įvertinti jūsų klausimą. Galite netgi nupiešti eskizą, kurioje vietoje būtų jūsų tas pastatas, pieškit kvadratą, ne kupolą ir bus viskas labai paprasta. Ir spaudžiate siųsti. Čia yra netgi parašyta, kokius formatus galima dėti, tai čia vos ne visi formatai, kurie tinka, netgi video galite siųsti. Tai čia toks variantas. Dabar grįžkim į Regija LT. Čianais yra daugiau funkcijų, negu dabar parodžiau. Galit ir patys pasidaryti tam tikrą tyrimą, tarkim dabar aš patolinsiu, pats gyvenu rytų Lietuvoje, tai prisiartinkim tiesiog Aukštaitiją, Švenčionių rajonas. Ir dabar mums reikėtų pasirinkti, tarkim, sekundę, kažkokią tai gyvenvietę. Dabar reikia mums pasirinkti, pasižiūrėti, kur kokios yra saugumo zonos. Tai dabar vėlgi ekrane žiūrim. Kultūros paveldas, saugomos teritorijos, rekreacija ir turizmas. Va šitą galit paspausti. Ir iš karto pasižiūrim, matosi, kur yra apsaugos zonos ir kur gali kilti problemų su statybom. Tarkim, yra nacionalinis parkas. Galim pasižiūrėti, kur kokia spalva, ką reiškia. Atsidarom pliusiuką ir žiūrim. Violetinė spalva tai kraštovaizdžiai gražus. Kraštovaizdžio panoramų apžvalgos taškai. Tai yra tiesiog tokie dalykai, į kuriuos galima būtų atkreipti dėmesį. Toliau, kas yra svarbu, inžinerinė infrastruktūra arba, sekundėlė, apleisto žemės neaktualumum. Dujų perdavimo sistema galima šitą pasirinkti. Specialiosios žemės naudojimo sąlygos. Šitą galima pasižymėti. Ir pasižiūrim, kas gaunasi. Tarkim, prisiartinkim dabar miestą ir žiūrim. Čia yra apsaugos zonos, kurių negalima pažeisti. Štai čia eina kažkokia trasa turbūt ir jos negalima, ant jos taip paprastai tiesiog statyti. Visur, kur yra kelias, parodyta, tai yra kelio apsaugos zonos. Irgi, jeigu prie pat kelio norit statyti, reikia įvertinti, kad yra kelio apsaugos zona. Jeigu yra kažkokie tai stulpai, tai reikia irgi žiūrėti, kad kiekvienas stulpas, oro linija irgi turi apsaugos zoną. Į tą irgi labai svarbu atkreipti dėmesį, vertinant, ten kupolą galima statyti ar negalima. Tai jeigu jūs po laidais, tai patikėkit, ten nebus galima statyti. Tai tada reikia žiūrėti, kokie kiti variantai yra galimi. Tai va, tai pasidarius tokį tyrimą, jūs galite pasižiūrėti, kas kur galima būtų daryti. Va, čia dabar parodyta iš vis labai daug elektros laidų ir apsaugos zonos pažymėtos. Tai dabar kaip atpažinti, pavyzdžiui, kas yra šitas mėlynas užbrūkšniavimas. Tai einam čionais ir žiūrim. Specialios žemės naudojimo sąlygos. Atsidarom pliusiuką ir žiūrim. O čia dar yra visokių. Ir susirandam ten, kur bus toks ženklinimas, kaip mums reikalingas. Dabar pasižiūrime. Gamtos objektų grupės. Štai, vertikalūs brūkšniukai, matot, va šitie tai yra va čia. Tai yra paviršinių vandens telkinių AZ, kažkokia tai klasė. Tai va, tai irgi reikia pasiskaityti tada, ką tai reiškia. Tai kai mes turim šitos pavadinimus, galim susirasti, paguglinti ir sužinoti, galima ten statyti ar ne. Kas liečia vandenis, tai čia daugiau būtų žemės ūkio veikla užsiminėjant, kad šitoj vietoje, tarkim, srutų duodas įrengti jau bus greičiausiai taip paprastai ir nepasidarysit. Bet čia mums neaktualu, kadangi kalbam apie kupolinius namus. Tai va, tai pasidarius per Regija LT mes galim sužinoti labai daug informacijos. Iš tikrųjų, šitas tinklalapis labai yra vertingas, naudingas, kad galima
Tiesiog pasidaryti patiems šitą tyrimą. Bet užklausti raštiškai aš vis tiek rekomenduočiau, todėl kad kai jums duos atsakymą, jūs galite atsispausdinti šitą lapą ir tiesiog turėti kaip dokumentą, kad jeigu jūs pradedate statyti, kad ir nedidelį kupolinį namelį, tarkim, mieste iki 50 kvadratų, jūs galite tiesiog kaimynui piktam parodyti, jeigu jisai ateis ir pradės sakyti, kad čia jūs nelegaliai statot, kad va, yra išrašas, kad buvo paklausimas ir jūs statot viską legaliai teisėtai. Pasistatėt, įregistravot ir viskas. Ir jūs džiaugiate savo kupoliniu nameliu, nedarydami projektų, nedarydami tos visos sudėtingos biurokratijos. Tai va, tai šiandien tiek. Jeigu buvo naudinga, spauskit liuksą. Čiau!